Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinuosi ir vėl aš Šerkus, sveiki atvykę į Šerko... Kas yra? Tam man liepia išdžiaugti skalbinius ir išsirūpti grindis, kodėl tu to nepadarėjai? Gerai, bet aš dabar filmuoju vlogą, gal tu galėtum išeiti? Gerai, bet mama liepia, tu turi padaryti tuos darai. Aš padarysiu visą tai po vlogo, gerai? Prižadi, kad po vlogo visą tai padarysi. Gerai, gal galėtum dabar tiesiog išeiti, prašau, nes aš, kaip matai, filmuoju vlogą, nes stoju kamerą. Gerai, išeinu. Gerai, ačiū. Sveiki atvykę į mano kanalą ir šiandien mes aptarsime visas YouTuberių problemas. Kaip daugelis tikriausiai manote, YouTube'inimas yra labai lengvas dalykas, tačiau jūs klysite. YouTuberiai prieš filmavimą, per filmavimą ir po filmavimo turi begalę problemų. Ir jas aš jau norėčiau aptarti. Prieš video filmavimą atsiranda begalę įvairių problemų. Pavyzdžiui, kaip apranga. Ką man šiandien apsirengti? Gerai, su šito megztiniu jau buvau. Su šita maike buvau prieš 2 savaites. Bet šiaip galima būtų apsirengti. Gerai, su šita maike buvau praeitam vloge. Gerai. Gerai, tas kelnes tik galima pasimt, bet... Jeigu pasiimti šitą maikę, bet su ją buvau užpraeitam vloge. Lemba, užsidėsiu tą maikę, tai visi sakys ubagas, tik su viena maikė vaikštau. Gal karo čia eisiu nuogas. Antra problema prieš filmavimą būna kortelės pametimas arba kameros išsikrovimas. Gerai, reikia nufilmuoti tą vlogą, bet pirmą reikia surasti kortelę. Čia kaip ir nėra. Yra. Einame toliau. Tu blembo neatsidaro, gerai. Čia yra daug kortelių, bet jos man netinka. O, dieve, gerai. 2 hours later. O, gerai, radom. Dabar pagaliau galėsiu nufilmuoti. Dabar pagaliau galėsiu nufilmuoti tą vlogą. Sveiki visi, šiandien su jumis sveiki. Tu juokauji, išsikrovė kamerą. Kai tu filmuoji video, iškyla daugiausiai problemų. Viena iš jų, kai tu filmuodamas, nežinai ką pasakyti. Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinus vėl aš Šerkus. Na ir šiandien aš darau išskirtinį... Nors, palauk, kuo iš čia išskirtinis, tas pat gerai, palauk. Šiandien darau bet koks čia žodis. Nuostabus, puikus, geras. Šiandien darau kokybišką video ir šiame video mes pakalbėsime apie dalykus, kurie yra dalykai, kurių nėra dalykuose, nes jie yra dalykai, bet kai dalykų nėra, tai dalykai yra ir... Ir šiandien mes padarysim tokį video, kurio dar nieks nematė, nes šiame video mes darysime dalykus, kurie yra dalykai, bet tačiau aš nežinau daugiau ką pasakyti, tad manau, pradėkime ir važiuokime į vlogą. YouTuberis dažniausiai nervuoja, bent jau mane, kai aš filmuoju ir į kambarį įeina kitas žmogus ir mane pertraukia. Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinus vėl aš Šerkus, na ir šiandien yra ypatingas video. Nes šitame video mes dainuosime, šoksime, valgysim, grosim ir... Herkau? Kas yra, gal nori šalti baršių pavalgyti? Ne. Valgyk pats, gerai? Gerai. Okei, aš filmuoju. Šiai, nebedarau, gerai? Tai tęsim toliau. Kaip minėjau, mes šoksim, valgysim, dainuosim ir grosim, bet... O ką man turės daryti? Gal nuik pavalgyti? Išmesk juos gerai! Viskas! Ate! Nebefilmuosiu. Dar vienas svarbus dalykas, kuris labai užknisa YouTuberius, tai yra, kai tu nueini paskaityti komentarus ir visi tavo komentarai būna first. Gerai, einam paskaityti komentarus. A, first, šaunuolis, jėga. O, ir šitas first. O, jie čia tikriausiai abu rungtyniauja. Gerai, first. Labai įdomus komentarai, sakyčiau. Dabar pasakysiu problemą, kurios nekenčia kiekvienas tikriausiai YouTuberis.
Ir tai yra klausimas, kada naujas video. Gerai, paskaitom komentarus. Gerai, čia. O, kada naujas video? Greitai. O, dar vienas, kada naujas video? Gerai, kas yra įdomesnio? Labai gerai, geras komentaras. Kada naujas video? Ir vėl. Kada naujas video? What? Kada naujas video? Kada naujas video? Kas per nesąmonę? Gerai, einam į SKFM, nes YouTube'ai nesąmonę. Kada naujas video? Kada naujas video? Kada naujas video? O, dieve mano, gerai, einam į Facebook'ą. Kada naujas video? Kada video? Dar viena problema, kuri tikriausiai yra YouTuberiams nemėgstamiausia, tai yra tada, kai tu montuoji video arba šiaip ieškai informacijos savo video ir dingsta elektra arba montuojant video užkrešina programa. Gerai, šitos vietos mums nereikia, ją galim prakirpt. Gerai, tada šitą prasukam. O, labai gražus veidas. Gerai, dabar mums reikia šitą nukirpti ir... Pala, ką? What? Kur dingo... Pala, nebeįsijungia pro... O, šuns, užkrešino. O, aš jau buvau tiek daug sumontavęs. Na tai tiek šiam trumpam video, tikiuosi jums jis labai patiko, tad nepamirštum paspausti laiko, taip pat raudono mygtuko subscribe, jeigu norite pamatyti daugiau video. Na, o aš norėčiau su jumis atsisveikinti, su jumis buvo Šerkus, iki!